Sveiki, mėlyje žiūrovai, šis vaizdo įrašas jau antras iš šito objekto ir tai nebus kažkoks tai pramoginis turinys, nebus labai linksma, bet pasikalbėsim apie santechniką, nes tos užbaigimo visus darbus, sumontuosim visus prietaisus, spintelės, sumontuosim veidrodžius ir be abejo pačiam gale pasidalinsiu galutinių rezultatų. Nuėsim į parduotuvę, nes reikia nupirkti puskampius, nes kaip jūs žinot, mes darom visada lubos su tarpeliu. Dar kartą pasidalinsiu, kaip tai darau aš, nes yra daugybė variantų, man labai dažnai skambina arba siunčia SMS žinutės, kad yra specialus tam profilis ir jisai trupučiuką brangesnis negu paprastas aliumininis puskampis, bet žinokit, jeigu jūs norit patys sau daryti remontą, vat patys sutvarkyti lubos ir yra paprasčiausias ir pats pigiausias būdas, kaip tai padaryti, tai nupirkti puskampį ir sumontuoti ant savo lubų ir pasidaryti be abejo su tarpeliu. Labai paprasta. Ir šiandien irgi pasidalinsiu dar kartą su tą technologiją, kad jums nereikia kažkokių tai ypatingų profilių. Ir taip pat vat, mes atvažiavom į parduotuvę nupirkti šitų puskampių. Tada bus toks paskutinis vaizdo įrašas, pakalbėsim apie visus niuansus šitam objekte, kaip buvo atlikami darbai ir galutinių rezultatų be abejo. Eime pirkti kampukus. Man atrodo, kad ir taip nemažai perkam iš šitos parduotuvės ir iš Ermitažo, bet taip ir nežinau, kokie daiktai turi savo vietą ir daleiskim, dabar reikia kampukų, net neįsivaizduoju, kur ieškoti. Man atrodo, kad kur yra lauko prekyba, tai ten. Nu, tai žodžiu, dabar užėsim gal ten prie plytelių pasižiūrėsim, jau tiksliai žinosim. Oi ne, čia pačiam gale Ermitažo mes turim tik tai kampukus plytelėms. Tai viskas, tada einam, kur galima užvažiuoti su mašina. Man atrodo, kad ten ir nupirksim tų kampukų. Nu ir niekaip aš nepripranta prie šitos parduotuvės naujos, nes ir labai dažnai, aišku, apsilankau čia, bet vis tiek, nauja parduotuvė yra nauja. Nors ir praėjo kiek apie metus laiko. Nu ir ką jūs galvojat, ko toliau, tai daug mažiau man patinka šitą parduotuvę. Kažkada tai, vat, praeitą dieną man reikėjo durų skambučio ir nėra, čia net pasirinkimas labai mažas. Mes atėjom nupirkti puskampį, irgi nėra pasirinkimo, yra tik tai 3 metrų, ko man iš viso kaip ir netinka, nereikia. Vat, aš net neįsivaizduoju, kas čia vyksta, kodėl čia taip su tom prekiam ir su to pasirinkimu. Nes dabar, vat, paskutiniu momentu man daugiau patinka, aišku, senukai parduotuvė, nes ten didelis pasirinkimas ir į tą pačią moki vežį mes galim nuvažiuoti. Aišku, aš dabar jeigu mūsų objektas Pilaitėj, tai ir nuvažiuokim ten į šitą parduotuvę moki vežį. Važiuojam. Ant kiek auga šis rajonas, nes dabar aš net nepažįstu, prieš 5 metus čia beveik buvo tuščia. O dabar ir parduotuvių ir dar stato naujus namus, remontuoja tą išvažiavimą iš miesto. Nu visai kitaip viskas atrodo. Mes su tavim prie mokė vežį. Dabar užėkim čia, pasižiūrėkim, gal ir čia nėra tų puskampių, bus labai įdomu. Tada reikės pasirinkti dar kažkokį kitą parduotuvę. Tuoj pasižiūrėsim. Čia mes turim tos kampukus ir po 2,5 metro, kaip tik man labai tinka. 8 vienetus įmonė. Einam į kasą mokėti. Nu, gal ir nebloga logika vasarinės padangos pardavinėti. Bet yra ir žeminių padangų. Taip, dabar mes turim šios kampus ir sumokėjom 10,80. Žinokit, jeigu pirkti tos plasmasinius, ane, kaip va, dažniausiai siūlo, tai mes sumokėtume 2 gubai, kažkur tai apie 20 eurų. Tai galvokit patys, ar verta, jeigu... Aš tai net neįsivaizduoju, vis tiek reikia turėti patirties ir dirbti su tais plasmasiniais. Jeigu, žinokit, rankos auga ne iš tos vietos, tai ir su tokiais kampais jūs nieko nepadarysit, ir su plasmasiniais irgi bus ta pati situacija. Tai va tokie reikalai. Važiuojam į objektą.
artinasi žiemą ir oras labai neįkoks. Tai va, labai greitai gal ir turėsim sniego. Bet gal ir nieko, irgi gerai, ne? Turėsim švenčių, kalėdas turėsim, švesim naujosius. Nu, irgi neblogai. Dabar užnešiu visas medžiagas, ką mes nupirkame, kampukus, porą ventiliatorių į vonę ir tūliką, kad sumontuoti į lubas. Ir čia šalia irgi žmogus nori pasidaryti remontą, ten nežinau, plytelio pasiklijoti ar ką. Dabar užvažiuosim, pasižiūrėsim, pasišnekėsim, gal kažkaip irgi pasiimsim šį objektą. Bet, nu, kol kas tai tiek reikalų. Aš pabandysiu gal porą nuotraukų pasidaryti, koks objektas ir kokius darbus reikia atlikti. Čia dabar randasi pilaitai, kažkur yra naujos statybos, iš viso nauji namai. Tai net labai įdomu, kokie darbai ten jau atlikti, nes kažką tai minėjo žmogus, kad su gips kartonu atliktas darbas. Nu, vat, užvažiuosim, pasižiūrėsim. Jeigu verta, tai aišku apsiimsim, jeigu ne, darysim kitus darbus. Taip, mes su tavim pasižiūrėjom šį objektą ir žinokite, naujos statybos, čia matot, aišku, jūs nematot, pilnai jau šis rajonas platinasi į priekį, viskas eina į priekį ir reikia pasidaryti tik tai vonę su tualetu. Vėl sunkiausi darbai, nes ten ir reikia grindis pasidaryti ir nuolydį ir pasikliuoti plytelės ir žinokit, visa santechnika irgi ten padaryta, kažkas tai jau išvydžiojo, bet yra niuansų. O mes su tavim važiuojam valgyti ir važiuosim į darbą dirbti, daryti tos pagrindinius darbus. Važiuojam. Taip, aš net nespėjau numauti striukės, noriu valgyti ir turiu, pagaminsim kotletų. Tai yra šitų Kyjevo kotletų ir vienas čiburėkas, žinokit, labai skanus. Tai turbūt ir jį tuoj pašildysim ir suėsim, suvalgysim. Reikia visų pirma, aišku, nuimti striukę. Labai įdomu, ar suvalgysiu aš tiek ir čiburėką ir... Aišku, ir Kyjevo kotletų. Bet dabar to su tavim išsiaiškinsim ir aš manau, kad pajėgsiu viską suvalgyti. Be abejo, pradėsim nuo čiburėko. Šildom. Čia vat labai paprasta, aš tik tai vieno paspaudimu, žinokit, va, ir viskas. Nu, porą minučių, aišku, čia per daug. Nu, palauksim kokią minutę, užteks. Vienos minutės, aš manau, sočiai užteks. Nes vienam čiburėko tikrai sočiai, vienos minutės, kaip ir per akis. Aš vos nepamiršau, kad mes vakar darėm vat vištieną. Aš geriau suvalgysiu, aišku, vištienos. Šitie vištienos gabaliukai trupučiuką tokie aštrus, nu bet nieko, bet labai skanus. Ir galima visur nupirkti ir Maksimo yra, ir Rimi, man atrodo, turi. O mes su tavim objekte ir galim pasižiūrėti, kaip atlikti gipso kartono darbai. Kaip ir žadėjau, šiandien sumontuosim kampukus ir pasidarysim lubos su tarpeliu. Vonios lubos atrodo štai taip. Tada mes čia su tavim ką turim? Porą šviestuvų, aišku, bus pertvara iš stiklo. Ir čia sumontuosim varikliuką. Ir šitą gofrą pajungtą prie ventiliacijos šaktos. O čia, kaip atsimeni, mes turim tualetą ir štai taip paklijotos labai gražiai plytelės, bet šiandien ne apie tai. Jeigu reikės, aš galiu sužinoti, kur buvo pirkta. Man atrodo, gal iškėjus. Bet jeigu prireiks daugiau informacijos, būtinai apačioj komentaruose parašykite man. O lubos atrodo štai taip. Čia, kaip matot, virš pačio klozeto bus sumontuota ventiliacija ir vienas šviestuvas. Va taip bendrai atrodo mūsų gipskartoninės lubos ir mes turim tik tai vieną siūlę. Ir taip, yra originalas, jokių problemų su tom nebus. Čia mes turim varikliuką, kad pajungti ventiliacijos varikliukui ir vieną šviestuvą. Šviestuvus aš naudoju Philips gamintojo, nes man daugiausiai patinka, nes žinokit, kiek objektų yra sumontuota ir iki šiol viskas gerai, visur viskas veikia ir praktika rodo, kad čia vienintelė iš geriausių kompanijų rinkoje, kurie duoda labai gerą kokybę už prieinamą kainą. O tada aš siūlau jums kartu sumontuoti kampukus, pasižiūrėti, kaip tai, kokius darbus reikės atlikti ir pakalbėkim gal kokių įrankių pačio pradžioje, nes mums reikės glaistiklės, pasimsim tą tokią standartinę, tada mažos glaistiklės prireiks, vėl prireiks gipsinio tinko
tinklelio ir, aišku, pačio kampuko ir mes šaudysim kabėmis, kad pritvirtinti mūsų kampą. Tai va tokie reikalai, rytoj atvažiuoja santechnikas ir būtinai pofilmuosim, kaip bus sumontuotas klozetas, pats dušo padas ir visi tie vat, tokie dalykai plautuvės, visokiausios spintelės, gyvatukas. Būtinai, jeigu dar neįsi pranumeravęs šį kanalą, apačioje yra mygtukas, padaryk tai. Ir jeigu tau įdomu ir patinka apdailos darbai, būtinai pasiūlyk savo draugams, kad irgi pranumeruotų šį kanalą. Ir šiaip, jeigu tau su manim linksma, įdėk man gerą didelį patiktuką. Varo! Taip, visų pirma reikia įvertinti visą situaciją, jeigu mes darom lubos ir pasižiūrėti, kokius darbus pirmiausiai reikia atlikti. Aišku, mes galim montuoti iš karto kampukus, bet ne, reikia užtaisyti šios siūlės, kad pačia sitelė daėtų iki pačio krašto. Kad nebūtų tai, kad sumontuotas kampukas, o tada mes dedam sitelę. Nėra gerai. Paskui mes turim štai tokį laidą ir jisai izoliuotas. Pasižiūrėkime. Irgi reikia atkreipti dėmesį, nes vat, matot, yra uždėti ant laidų ir reikia pasižiūrėti, jeigu šis laidas čia, mes tada galim atjungti. Atjungti kam, nes mums reikia pamažinti šitą laidą. Ir kad jisai gal nuėtų dar giliau. Pamažinam, kad jisai iš viso nemaišytų. Tai žinokit, vat kiekvienas toksai mažas niuansas, tokia smulkmina, bet labai svarbu pasižiūrėti, atkreipti savo dėmesį, kad paprasčiausiai netrenktų elektrą arba nesimaišytų vėliau dirbti. Tai va, laidą pamažinsim ir mums tada bus lengviau dirbti. Padarom tokį sungimą, šitą galim patraukti ten. Šviestuvus būtinai nuimam, kad nesimaišytum. Padarom štai taip, o tada dėl ventiliacijos gal kol kas tai va taip. Nu, va, šiandien kažkaip va taip, va taip, va taip, va taip ir va taip. Ir jūs galit matyti, kiek laido dar liko. Bet nereikia pastovi kažkur tai palikti ten, žinokit, po pusę metro, nes dažniausiai objektuose aš matau tokią situaciją. Nukirpam, kiek reikia, ir visas šitas gabalas keliauja į kitą objektą. Kad, nu, tikrai kam išmesti, kam mes metamgi pinigus. Ir būtent gal ne savo pinigus, o užsakovo. O aš ir mano komanda branginam kiekvieną centą mūsų užsakovų. Dabar pakalbėkime apie pačių vat, sitelių, kokių būna. Nes štai taip, tą geltoną aš turiu tokią fasadinę sitelę. Ir aišku, jūs galite pasakyti, kad daugiau tinka fasadams daryti. Ir taip, aš sutinku. Bet jos storis yra didesnis negu va šitos. Šitas va tinkliukas labai labai plonas ir aišku, jisai netaip laikys. Bet jeigu mes dedam į originalę siūlės, tai viskas gerai. Man jokių priekaištų aš asmeniškai tikrai neturiu. Jeigu mes turim neoriginalių siūlių, būtinai dėkite fasadinį sitelį. Čia darbas atliktas profesionaliai, dėl to jokių fasadinių sitelių kaip ir nereikia, nes vat, taip darbininkai pagalvojo, nėra jokių neoriginalių siūlių ir atliktas darbas super profesionaliai. Jokių trūkimų net ir žodžių, net ir mintį aš net neturiu. Tikrai nebus. Aš siūlau užmaišyti gipsinio tinko, nes aš asmeniškai dirbu su gipsiniu tinku. Jeigu jūs norit su uniflotu, dar kartą pasikartoju, uniflotas ten, nežinau, kažkoks tai paprastas glaistas, fugenfiuleris, ar dar specialių kažkokių tai mišinių turit, dirbkite su jais. Man iš visų nusispjaut, žinokit, su kokiom medžiagom jūs dirbsit. Čia jūsų asmeninis reikalas. Jeigu jūs neturit patirties ir ten pastoviai kažko tai bijot, kad bus trūkimų, bus tas, bus anas, reikia ten nupirkti uniflotą ar reikia nupirkti kažkokį glaistą su klyjais, jūsų teisė rinktis. Žinokit, kaip norit, taip ir darykit. Nes man asmeniškai labai svarbus galtinis rezultatas ir tiek, ir viskas. Su kom jūs ten darot, nėra jokio skirtumo. Taip, pakalbėkime apie tai, kaipgi sumontuoti šį kampuką, kad būtų viskas gražiai, lygiai ir tarpas būtų vienodas. Galim pakalbėti apie lipnę juostą, ar reikia kažkokios tai specialios lipnios juostos čia naudoti. Tai pradėkime nuo to. Specialios juostos naudoti nereikia, nes galim paprasčiausio gamintojo pasiimti ir, aišku, užklijuoti po to, kai bus sumontuotas kampas. Irgi tą dalyką parodysiu. Dabar mes turim tokį labai paprastą aliumininį kampą ir nereikia, nebūtina kažkokių tai plasmasinių kampų pirkti, nes apie tai mes jau kalbėjom, kad jisai ir brangesnis, ir iš jo naudos. Žodžiu, aš tai nebandžiau su tais plasmasiniais dirbti, bet jaučiu, kad vis tiek
reikės patirties, kad tarpas tarp plytelio ir pačio kampuko būtų vienodas. Vis tiek reikia trupučiuko patirties arba atidžiai žiūrėti patį tarpelę, ne, kai mes montuojam šitą kampuką. Tai aš manau, kad verta nupirkti paprastą aliumininį kampą ir net nesukti savo galvos. Nemokėti už tą plasmasinį kampą. Vat pridedam, pasižiūrim mūsų tarpelį, šiandien, žinokit, be jokio šablono, nes praeituose vaizdo įrašuose aš sakiau, kad galima kažkokį tai plasmasinį daiktą pasiimti arba kažkokį, nežinau, su glaistyklį tą tarpelį užkišti, bet nebūtina. Pasižiūrim, vat, kad būtų kažkur tai vienas milimetras, aš tai mėgstu daryti apie vieną pusantro milimetro kažkur tai tarpą. Ir šaudom. O tada, jeigu mūsų kampas labai priglaustos prie sienos, tai trupučiuką atsitraukiam ir viskas. Ir padarom tokį vieną lygų tarpelį. Jeigu čia vat, jau prisiglaudžio prie pačios plytelės, galim pasinaudoti glaistyklį, atsitraukti ir priešaudom. Vat pasižiūrim, jeigu matom, kad trupučiuką atsitraukė, aišku, pabandom jį pasistumti arčiau plytelės ir dar priešaudom kabelis. Ir vat taip ir toliau. Mes galim vat ir taip su to špateliu pasinaudoti ir... Nes vis tiek kažkur tai plytelės yra nelygiai paklyjotos. Nors čia buvo panaudota ir lyginimo sistema, bet vis tiek nu nėra. Nemačiau aš nei vieno objekto, kad plytelės būtų idealiai paklyjotos. Kad būtų viskas labai super lygiai. Vis tiek kažkur tai yra vienas milimetras paklaida ir tada trupučiuką tas tarpas nueina. Tai mes turim pasižiūrėti, jeigu nueina, tai ir atitraukiam tą kampuką irgi. Jeigu panaudojam kabės ir mums reikia atitraukti, mes irgi galim pakišti glaistyklį ir trupučiuką patraukti mūsų kampuką. Tai žinokit, jisai dar juda. Kad pasiekti paprasčiausiai idealaus rezultatą. Būtinai pasižiūrim patį vidinį kampą, kad ten sujungimas irgi būtų labai... Ta prasme, kampas suėtų su kampu. Nepamirštam čia irgi palikti tarpelį. Pats kampas neturi daryti iki vidinio kampo, iki pačios plytelės. Irgi, kad būtų tarpelis vat, 1 mm. Dabar pas mus gavosi, kad šitoje vietoje, vat šioje vietoje, yra trupučiuką per mažas tarpas. Įdedam glaistyklį ir paprasčiausiai patraukiam. Viskas, super, idealus rezultatas, dar papildomai pritvirtinam kabelį. Aš sakyčiau, kad idealus rezultatas gavosi. Pasižiūrėkim. Atkreipiam dėmesį, kad kampukas nedaeina iki pačios plytelės. Ir tada tarpas turi būti vienodas. Sumontuokime šį kampuką per visą perimetrą ir apželkime rezultatą. Va, bendras vaizdas šiandien štai toks. Tai taip, šiandien gražiai mums gavosi pasidaryti lubos su tarpeliu. Dabar tuolite padžiuvo mūsų gipsinis tinkas ir mes galim dar vieną kartą išglaistyti. O tada važiuojam namo ilsėtis, kol vyksta čia džiūvimo procesas. Rytoj atvažiuosim, pasiimsim glaistą ir turbūt išglaistysim. Palauksim kokios 2-3 dienos, gal jau kitą savaitę, žinokit, kad prasėstų mūsų glaistas. Ir pašveisim ir išdažysim. O kol darome šitie darbai su lubom, mes pasidarysim santechniką. Tai vat tokie planai.